Na, mano tikroji pavardė yra Jonas Mačiulis. Gimiau 1862 metais Pasandravio dvare Šilovos valdžioje Raseinių apskrityje. Esu rašytojas, kunigas, profesorius. Įsikėlęs iš tėvų apsigyvenau Kaune baroko stiliaus name. Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster-ass nigga plays his cards right. A real gangster-ass nigga never runs his fucking mouth, cause real gangster-ass niggas don't start fights. Tuoj pysik iki dugno, kas geria, tu dega. Call it what you wanna call it, I'm a fucking alcoholic. Bring it if you really want it, ain't gotta put no... Jūs nepaklausit policijos pareigūnų testams reikalavimams, bus panaudota jėga. Ar supratot mane? Ar supratot mane? Reikėsimės ir pagaus. Aš abijoju, kad jūs pagausit mane. Tad... Tu ant pilo. Ant pilo. Tu, aš ant pilo. Ant pilo guli. Aš guliu ant pilo. Damn, I hate it when it rain. Ever since I came in the game, some hated on the fame. A lot of niggas been changed and started acting strange. Even labels turning their backs and started back in lanes. Slavka, darova, tu esi šūdas, tu esi šūdas, vietoj va šitoj vietoj, tu mirsi kaip papūga, su tropiku būsi, prie to kryžiaus, kur pabaisa tave, tie šlykštai tave taip sujies, tu kaip vėdys būsi, tam šitoj truboj, kur kryžiai šalia. Kur yra žemė, kur tu pavirsi, zombis, zombis, kaip zombiakas, su savo klaipidai, šikni, savo atrobojantį, savo tą šitą, kur aš vakas seka, taip baisu yra, kad tu baisu galą, savo tą baisumą, Drakulą, sujėsiu taip tave, hau, hau, tokį žiaurų, hau, hau. Karočiai, hebra, trumpai apie reputaciją. Čia man pisa protą, kad aš susigadinsiu savo reputaciją. Tai tu pislė, aš tau pasakysiu vieną dalyką. Karočiai, neįmanoma susigadinti reputacijos, kai tu jos neturi, blei. All I want is bitches, big booty bitches. Used to sell crack, so I could set my riches. Now I pack gaps to stop all the snitches from staying in my business. What is this? Atsiprašau, galiu jumis sekti? Jo. Nežinau. Nesupratau. Nu tiesiog galiu jumis sekti? Ne. Kodėl? Ne, pasakiau ne. Kodėl? O kaip suprasti? O kaip suprasti? Nu atsiprašau. Ne, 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 ne kas yra, aš tiesiog nieko nenoriu problemų. Tik takušiu, greitai. Atsiprašau, tikrai. Myliu jūs. Aš jūs myliu. Atsiprašau. Ką jau pagausiu, patikėk. Yeah. Hell yeah. Kiek jau metų? Man? 3,5 minus plus minus, ok. Milijardus, mūris, nūrus, aktus, iktūrus, andis piktus agus, alekurus mirus, alsiktus moris, Santūrus mirus mietų. How long will they move me? Yeah. It's for my nigga Kato. It's still on, nigga. Leave the thug life. Thug life. Ne, nesakysiu nieko, nesakysiu nieko. Jums labai įžeidė vienas dalykas. Mane? Taip. Jūs matote mane keurai, kaip kožin, kokis oraklas. Nu, aš matot, matot maždaug kokius 3 metrus iš vyro į molį 2 tik taip. Bet yra pats principas toks. Jūs labai kažkodėl užgavo mano žmonos nuotrauką, kuri fotografavosi ten prie stoties merginos laisvo elgesio ir taip toliau. Po jo buvo užrašas, kad mes iš jūsų nevoksime. Nes galim užsidirbti pačios. Jums labai nepatiko, kad ten buvo tokios, sakysim, prostitutės įvaizdžio. Sakykit, mėla Rūta, kur geriau būti prostitutė? Nuotraukoje ar žurnalistikoje? O kodėl jūs sakote taip? Geriausia būti, nebūti prostitutė nei vienoje, nei kitoje vietoje. Aš jums rekomenduoju. O kodėl jūs šitaip sakote? Už tai, kad jūs žurnalistikoje. Pone Valinskai, jūs esat chamas. Ačiū, jūs taip pat. Yeah. Hell yeah. You know what I'm saying? Viskas, sakykite, gulėjate, tau draugai namo.
Atneškit dokumentą savo. Ką sakėjai jiems, ką rengtųsi reiti iš čia? Sakiau. Nesakėjai? Sakiau. Dabar atsidaryk duris ir pasakyk. Pasakyk. Davai visi, karočia, manatkės renkat namo. When you grow up in the hood, you got to claim the set. It's not that you want to, but you have to. Don't be your mark, cause niggas might laugh. Minėdai, mes randamės tokiai neįprastoj vietoj. Čia ne šokių salė. Ir mes nesiruošėm čia šokti. Arba filmuoti dainuoti. Čia yra Active Gym, sporto salė, kurioje to reikės atlikti šiokią tokią misiją ir galbūt iškrovos minutę tokią turėsi. Po mūsų pokalbio? Štai ką. Jo. Tau pravers. Mes turime gyvą radžią? Ne, gyvą radžią mes šiandien neturime, bet ja, mes pasisikė. Turime tokią šiokią. Nu, man ne tik tavo jodų hirgų gaila, lohas. When it comes to getting nookie, I'm not a rookie. I got girls that make that chick Tony Braxton look like Whoopi. I run with 30 clicks, I'm never hitting 30 chicks. Got 35 bodies, buddy, don't make it 36. Step finish, your good is gone, word is born. I leave mics torn when I put it on.